Potul balto karuje, Oli pilka sakne jelis. Oj, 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 Oli pilka sakne jelis. A to pilko Lietuva, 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 Lietuva! Lietuva, kai aš tave tariu, prieš akis sumirga raštų raštai, ir pilna padangė vyturių, ir linų žydėjimas be krašto, ir einu tais tiltais į tave, Lietuva, tristyro aukso saulės, ir skaitau, tėvynė be tavęs, tuščias ir beprasmis šis pasaulis. Ieškau tėviškės tamsioj naktyt kapas. Kur tu tėvynė, kur tu Lietuva? Ar plaka dar skausme širdis sukepus, ar tu gyva ar negyva? Iškėliau šaukdamas rankas į dangų juodą, kur tu tėvynė, kur tu Lietuva? Ir kaip parpoliau bėgdamas per gruodą atsakė man. Aš čia gyva. Aš čia gyva po kojų tarė žemė. Aš čia gyva sūnau, ar nematai? Aš čia gyva palinkė ir sutemė atsiliepė dangaus liautai. Aš čia gyva dubysė subangavo, aš čia gyva įpritarė krantuos, aš čia gyva kaip paidas sudėjavo daina pagojus aukštuos. Ėjau klupau iš pirkios į pirkelę, kur tu tėvynė, kur tu Lietuva, tik balsas tas man rodė tamsų kelią. Aš čia gyva, aš čia gyva. Kaip skausmo ašaros mirgėjo žiburėlį. Ar tu tenai, ar tu ten Lietuva? Ir iš tamsos, ir iš nakties, ir iš šešėlių atsiliepė. Aš čia gyva. Tu viena mano laimės. Viena mano laimės džiaugsmas, viena mano išvėržvytas, viena mano saulė, tos mano smarotės žemės, atminimas senovės, senos dalyko, Lietuva, mano protėvių žemė! Penktadienis. Po pusvalandžio laukimo greitkelyje Kaunas Vilnius mes jau sėdim pas draugiškus studentus automobilį ir pamažu judam link sostinės. Dar po kažkiek laiko esame ir prie Baltarusijos sienos. Na, o ten milžiniškos scenos, neaprėpiamos pievos, kuriuose šimtai palapinių, kilometrinė automobilio eilė. Ir žinoma, mes. Apsigarstę krepšiais, keliaujam link savo vienintelio tikslo. 3 parų nenutrūkstamos muzikos, menų bei geros nuotaikos maratono. Sunku net nupasakoti jausmą, kai aplink tave tūkstančiai šiek tiek pakvaišusių, tačiau pozityviai nusiteikusių žmonių, kuriuos vienyje bendra meilė muzikai. Ji gali žymiai daugiau, nei maniau prieš tai. Muzika jungia žmonės, atveria sienas. Tik esant ten gali ryžtis tokiems dalykams, į kuriuos paprastai žiūrėtum gana kreivai. Pagaliau festivalio šūkis skelbia: išlaisvink savo vidinį gyvulį! Ir būtent tas vidinio gyvulio išlaisvinimas trukęs 3 paras buvo kažkas nerealaus. Nors ir velniškai pavargę, normaliai neišsimiegoję, tačiau be galo laimingi išvykdami kartojom, kad tai te buvo tik pradžia. Sugrįžimas jau suplanuotas. Skridau į Londoną. Ta, Londoną. Lėktuvai yra moteriškos lyties. Bent jau maniškis, nes jo balsas moteriškas. Lėktuvas aiškino, ką daryti, jei taip gautųsi, kad lėktuvas pasirodys esanti girta ir nukris. Pasitikėdamas lėktuvo profesionalumu, nelabai aš ten kreipiau dėmesį jos žodžių reikšmę. Bet žodžių klausiausi. Klausiausi kalbos. Kalbėjo jį lietuviškai. Buvo smagu girdėti tą kalbą. Aš ir pats šiek tiek mokėjau lietuviškai. Bent tiek, kiek per 12 metų mokykloje galima išmokti. Leidomės Londone. Tame Londone gyvena mano teta. Teta tame Londone gyvena jau 10 metų. Teta paklausė, ar žinau, kur studijuosiu. Of course, kad žinau! Teta skėlė ant ausį.
pasakiau tetai, kad studijuosiu Lietuvoje. Teta apkabino, pabučiavo. Stačiai nesuprantu aš tai migrantų. Nenormalūs kažkokie. Tėvynė, tu bangos, kur neša visus. Tėvynė, tu langas per amžių šviesius. Tu kalnas pražylęs nuo mūsų kančių. Tu bokštas iškilęs virš mūsų vilčių. Tu ant gaublio mažas lapinėlis. Tu ant gaublio padumavęs gintaras su pušies kvapu ir krauju atšvaitu. Tik tai mūsų meiliai tu, didžiulė. Mūsų delnuose tu, nesudeginama. Mūsų ilgesiai brangiausia pasaka. Mūsų akise tu, saulės kraštas. Turėjau aš nuostabią draugę. Ji visada buvo tas žmogus, kuriam patikėdavau slapčiausias savo nuodėmes, troškimus, pasakodavau visus džiaugsmus ir vargus. Jie be mane žinojo turbūt daugiau net negu aš pati. Mes visada buvom kartu tarsi kokios suaugusios įrodės tikrai. Niekas mūsų neišskirs. Ir aš puikiai pamenu, kad buvo tamsu tą vakarą, kai aš laiminga niuniuodama savo kažką panosė jau geležinio vilko gatve namo. Jau už toli pamačiau kažkur šalimai suliniuojančią grupelę merginų. Gerai sužiūrėjusi, pamačiau pažįstamą striukę. Juk tai ji, mano draugė. Visa nušvitau beveik bėgdama artėjau link grupelės. O jie atsisuko pirmoji išgirdusi mano žingsnius ir aš pasakiau jai, sveika. O draugė atsisuko, kažkaip, nežinau, keistai pažiūrėjo į mane ir vėl nusisuko krizendama ir rodydama mane pirštų merginoms. Sutrikau. Iškart supratau, kad kažkas ne taip ir pagrobimus nusėmiau savo kepurę. O tada mano draugė, mano pati geriausia draugė, prie visų tų draugų ėmė tyčiotis iš mano šukuosios aprangos badydama mane pirštu. Aš žiūrėjau ją išpūtus akis nesusigaudama, kas dedasi, maldavau, kad paaiškintų man, kas čia vyksta ir kodėl jūs su manim šitaip elgiasi. Bet ji tik žiūrėjo į mane rimtai ir nieko nesakė. O tada taip ilgai ramiai žiūrėjusi mane, spjovė tiesiai man į veidą. Pasigirdo garsus juokas ir visos merginos mano draugė priešakyje išsiskirstė, o aš taip ir likau stovėti. Širdis daužėsi, kai pamišusi ašaros riedėjo mano skruostais, aš stovėjau ir negalėjau net pajudėti, tarsi kažkoks gumlas smaugęs man gerklę. Aš drebančiom rankom užsidėjau savo kepurę ir užsimerkusi kartau savo. Tu tik sapnuoji. Tu tik sapnuoji. Aš labai bijau tamsos. Kartą kiek ilgiau užtrukau po repeticijos. Lauke buvo žvarbus oras, tas tikriausiai ir atbaidė keleivius, nes autobuse viso labo sėdėjo kokie 3 žmonės. Vieną iš jų kažkodėl sudomino mano įlipimas, o mane išgąsdino jo išvaizda, tas juodas paltas ir kryva šypsena veide man priminė istorijas apie tokių vyrų polinkius. Bandžiau nuraminti save galbūt, šiaip žmogus neišdroviui, bet praėjus kokiam 15 minučių tokio depsojimo, su baime pradėjau laukti savo stotelės. Dairiausi aplinkinių, kurie galbūt lips kartu su manimi. Tik išlipau tik aš ir jis. Mane užvaldė baimė. Kojos pradėjo virpėti, galvoje spengti, norėjau rėkti, klausti, kokį žaidimą iš čia žaidžia, bet pradėjau bėgti. Kelias iki namų man virto maniežu, bateliais, sporbačiais. Labiausiai bijau ant pečių nepajusti to žmogaus šaltų rankų. Pasigėrėjimo pilno žvilgsnio. Atsisukti sugebėjau tik tada, kai slydau kelis metrus tolyn. Man beliko paršlubuoti iki laiptinės, nes Dieve mano, galbūt aš tą naktį nebebėgau, o skridau. Ta vakarą, kai jau namo aš draugės buvau vėlu. Eidama per tamsų kiemą aš pamačiau iš kampo išeinantį didelį būrį jaunuolių. Pastebėjau, jog elgiasi labai drąsiai ir yra neblaivus. Ta akimirką pasijutau tikrai nejaukiai. Stengiausi pro jas praeiti nepastebėta, bet išgirdau man sakant. Ei, gal turi parūkyt? Buvo
tamsus vakaras, kai stovėjau prie Kauno pilies laukdamas troleibuso. Jam atvažiavusi lipau ir nužingsniavau jo priekį. Troleibuse buvom 3. Tai aš, tamsiaplaukė mergina ir per 2 sėdynės nuo jos sėdėjo vaikinukas su kostiumu ir akinukais. Hipermaksimos stoteliai troleibusai šoko 3 treninguoti vaikinai, o iš paskos jiems elitinės fifos. Bet pagalvojau, ne iš aprangos reikia spręsti apie žmogų. Panelės atsisėdo prieš įsakiniotą vaikinuką, o 2 iš treninginių pradėjo kalbinti jį. Hei, gal turi barkyt? Aš nežinojau, ar geriau eiti tolyn, lyg nieko nebūčiau išgirdus ir atsakyti jiems. Pagreitindama žingsniau tolyn. Staiga mane pasivijo keletas vaikinų, pradėjo kabinėtis, įžeidinėti. Aš buvau per silpna prieš tas apsiginti viena. Dar tikėjausi, jog kažką padės ir pasakys prie tų vaikinų stovinčios panelės. Bet joms į mane žiūrėti buvo smagu. Jos juokėsi iš manęs, tyčiojosi kartu su jais. Aš šiaip netaip ištrūkusi iš šio būrio, pasileidau bėgti. Jaučiausi tokia pažeminta. Norėjusi tik kuo greičiau parbėgti namo. Ne, atsiprašau, nerūkau, atsakė vaikinukas. Va tada ir prasidėjo. 1, 2 smūgis. Treninginiai be gailesčio vaikinuko galvą trankė į stiklą. Šalia sėdėjusi panelė tik susigužė, nieko nedarė, bijojo ką ir pasakyti. O tos fifos tik juokėsi ir kvatojosi. Krėtė šiurpas. Staiga vienas iš treninginių pradėjo artėti link troleibuso priekį, bet ačiū Dievui buvo mano stotelė. Išlipau, parbėgau namo. Tik visą vakarą negalėjau užmigti, nes nežinau, kas atsitiko tam vaikinukui. Ar jis gyvas, ar sveikas, ar jie dar lindo prie jo. Ta vakarą tėtis grįžo girtas ir labai piktas. Visi nuėjome miegoti anksčiau, kad nesimaišytume jam akise. Miegojau neramiai. Naktį pabudau nuo mamos riksmo. Vaikai, gelbėkit. Nubėgau tėvų kambarį. Vaizdas buvo šiurpus. Tėtis parvertęs mamą ant žemės, ėmė smaugti. Stovėjau ir pirmą kartą gyvenime nieko negalėjau padaryti. Nieko negalvojau, nieko nebemašiau, nieko nebedariau. Visiška tuštuma. Nežinau, kiek laiko praėjo po to, bet kažkas trenkė man į nugarą ir mane nustūmė. Brolis puolė gelbėti mamą. Trenkė tėvui, pakėlė mamą nuo žemės. Po to vėl tuštuma. Nebežinau, kas buvo toliau. Žaizdos užgyja, tačiau randai lieka visam gyvenimui. Oi ant kalno, ant aukštojų, stovi balta karūnėlė. Oi, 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 stovi balta karūnėlė. O tu į balto karūnėlė guli pilkas akmenėlis. Oi, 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 guli pilkas akmenėlis. Ant to pilko akmenėlio sėdi tėvas motinėlė. Oi, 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 sėdi tėvas motinėlė. Sėdėdami gailiai verkia, sąsūnelį karą rengia. Oi, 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 sąsūnelį karą rengia. Aš norėčiau prikelti nors vieną senelį iš kapų milžinų.
ir išgirsti nors vieną bengyvą žodelį iš senovės laikų. Gal poezijos naują pasemčiau šaltinį, tik ne tą šiandieninį, kuris į rūbą ir dvasę paskolintą gavo, oi ne savo, ne savo. Nekeik to akmens, nekeik to vandens, nekeik to prabėgančio laiko. Ateina tasai, kursai šulinis sems, ir stovi tasai, kursai svirti prilaiko. Ir viskas taip amžina. Žėri rytai ir vakaro saulė į žemę nusvyra. Kur gimęs buvai, kur ėjai, kur kritai, auksinė saulėlydžio ašaros byra. Dainuoju Lietuvą kaip džiaugsmą išaugusi iš pelenų, kaip savo rūpestį didžiausia, kuriuo lyg vieškeliu einu. Atsidaryk man, atsiverk man visom širdim kaip šaltiniu, leis pažiūrėti šitą versmę, gyvos kalbos, gyvų žmonių. Dar viskas gyva, viskas rėkia, kvapais, muziejai, žaizdomis, imu į ranką duonos rėkia ir taip kalbuosi su jumis. Tu buvai išdidi ir galinga, kunigaikščių plati Lietuva, kai drebėjo totoriai, Maskva ir Lenkai ir kryžiuočiai karingai. Ta galybė išsprūdusi dingo, nukamavo nelygi kova ir buvai prislėgta nelaiminga, kruvinų baudžiavų Lietuva. Atsikėlei graži ir džiaugsminga, nors paplūdus kraujos, bet laisva, iš vergijų išėjus gyva. Tu eisi gyvenimo vingiais, visa laisva, išdidi ir galinga, amžina Lietuva.